Tai treneriu, jūsų mintys apie rungtynes? Ką, aš galvoju, kad antra pusė buvo labai gera. Pirmoji pusė vis tiek reikėjo laiko įsivažiuoti žaidėjom. Tikrai, sakau, žaidėm gana prastai ir tikrai suteikėm per daug galimybių Kėdainiam ir mesti laisviem ir žaidė gana lengvai. Man atrodo, kad vis tiek gynybinis intensyvumas trečiam kėlinį padidėjo ir nusprendė rezultatą. Pirmoji pusė čia atsipalaidavimas po Eurolygos? Nežinau, negaliu pasakyti, bet žaidėm labai blogai, bet sakau, visą laiką gerai žaisti neįmanoma. Tas intensyvumas buvo nuo pat trečio kėlinio pirmų minučių. Ką sakėt vyrams rūbinėje? Pykot labai? Sakau, žinote, tikrai ne visą laiką žaisi gerai. Kaip kad jie suprato, kad jie nežaidė gerai ir gana greitai sprendė reikalus trečiam kėlinį. Sakau, tik tai dėl geros gynybos ir intensyvumo. Daug šiandien minučių jaunimui, ypatingai Gyčiui, mes siūlėjai, kaip tas jaunimas būtent šiuose rungtynėse? Gerai, visai gerai žaidė, manau, sakau, tikrai jie jūs ypač keitės, jis jau labiau pripranta prie komandos. Paulius irgi žaidė labai, labai neblogai ir gana gerai tvarkėsi su Prostranu, taip kad smagu. Apskritai su Prostranu atrodo, kad pavyksta tvarkytis tik pirmos rungtynėse, berods 13 primėtė, daugiau pavyksta susitvarkyti. Nu, vis dėlto tai yra jų komandos variklis, mes tikrai, kaip sakant, tam teikiam prioritetą ir tikrai, sakau, patys didžiausi akcentai buvo prieš rungtynės, būtent gynyba prieš jį.